Logas. Gathering of Developers pristato. Žaidimas sukurta Illusion Softworks. Mes stiprieji turime pakęsti silpnųjų silpnybes ir ne savo pataikauti. Ištrauka iš Biblijos. Vaidina Maikas Sorvino, Viljamas Demeo, Džordžas Dišenzo, Metas Sorvito, Denas Grimaldi, Deividas O'Brienas, Jeffas Garneris, Jonas Stormy ir kiti. Mafija. Detektyve Normanai, galiu prisijungti? Atleisk, kad išsigaišimą, bet nenorėjau, kad kas pamatytų. Jei žinote, kad tu omeny. O, norėtumėj tą pauną. Tai bus. Sėdėti su žmonėmis kaip tu nemanau polinkis. Turiu verslą pareiškimą jums, detektyve. Nu, aš ne verslininkas. Ir net jeigu būčiau, nedaryčiau verslą su žmonėmis kaip tu.
aš taip pat nedaryčiau su jūsų tipu. Bet tai šiek tiek keista sutartis. Gerai jums ir jūsų viršininkams ir gera man. Tai gana panašu į mainus. Mainus? Na, sakykime, kad laikau aukštą poziciją ne visai legalioje organizacijoje. Tai organizacija, kur yra žmonės, kaip jūs pats norėtų daug žinoti. O aš, tarp kitko, dėl tam tikrų priežasčių nenoriu. Jūsų kava, ponė. Ačiū. Turiu savų asmeninių priežasčių, dėl ko nenoriu sėtis su šia organizacija. Ir nėra per lengva tokį verslą mesti, jei žinote, ką turiu omeny. Manau, kad žinau iš kur. Gausi kulką į galvą, jei greit neišnyksi, tiesa? Tai ne vienintelė priežastis. Turite vaikų detektyvą? Turiu žmoną ir dukrą. Nenoriu, kad jie turėtų kokių nors problemų dėl manęs. Na, aš nesuteikinėsiu apsaugos bet kokiam metaliukšiu apgavikui. Reikėjo apie vaikus iš anksto pagalvoti, nes aš... Taip. Klausykit, aš nenoriu nieko dykai. Tai štai sutartis. Ar pavardėjai Salieri tau ką reiškia? Salieri? Kad tave šims aišku. Tu ką, su juo ką nors bendru turi? Galima taip sakyti. Ilgą laiką dirbau jam. Dabar jis mane nori išbraukti. Jei apginsite mane ir mano šeimą, viską išvardinsiu. Vardas, datas, sąskaitas, viską. Užtektinai, kad jį gyvenimui pasodintų. Aš negalėtų, senelis. Jei ketum ruoštis pas viršininką, privalau žinoti viską, ką tu žinai. Ir įsitikinti, kad liudysi teisme. Žinoma, jei neskubate, papasakosiu visą istoriją ir apie visus sandėrius, prie kurių dirbo tuos metus. Gerai. Turiu laiko ir klausausi. Pasiūlymas, kurio negaliu atsisakyti. 1930 ruduo. Kada aš buvau teksistas? Nors nedaug išdirbau, dirbau nuo paryčių iki sutemų. Džiaugiausi, jog dirbau. Blogi laikai buvo ir daug maėjusi prašiniai man. Tai buvo tas pats taksi, kuris ir pritraukė Salieri Sabres manęs link. Petrukos metu vaikštinėdamas, staiga išgirdau didžiulį trenksmą. Simai! Pašrovė! Prakeikimas! Kelkis ir judėk. Čia stovi taksi. Užsiversim. Buvo aišku kaip diena, kad jiems vyrukams reikėjo nukleidinti. Maniau jau priimtinio kooperuoti. Žuodin su baigusi skylę galvoje. Judinkis. Nagi. Oi, šventas Vincentas! Kur? Bet kur, greit! Ir tikiuosi greit po galais. Greitesnis už Semą. Degino gumą iš ten netakys išdegys. Nesvarbu kur, rūpėjot bus sukratyti tų džentelmenų, kurie gado mano nuosius klientus. Dabar klausai, didžiai. Reikia sukratyti klonų iš mūsų. Jei to nepadarysi, mums galas. Skaitant tave. Spausk, vaikė. O, privėt, sie patpisakį zrėtėlį kanalą. Ha, juokauju. Sveiki visi mėlyjei atvykę į pirmosios mafijos pirmąjį epizodą. Ir nepaslaptis, kad šitą žaidimą filmuoju antrą kartą, nes kai kurie žmonės galbūt jau buvo nuėję į mano kanalą ir peržiūrėję visą tai, arba netgi ne visą, o ir užmatę, kad esu padaręs visą šito žaidimo anglišką walkthrough, tai galite užspausti ant anotacijos ant šito video, kurią esu užmetęs ir ji jūs numes tiesiai į tą vietą, į tą video, kuris patį pirmąjį video to walkthrough'o, kurį esu padaręs, jūs galite žiūrėti, jeigu norite, pasirinktinai, visą šitą perėjimą be komentarų. Tačiau visgi rekomenduoju žiūrėti būtent šitą, tada nes lietuviams yra žymiai geriau, kadangi šitą žaidimą verčiu visą, absoliučiai visą. Na gal ne absoliučiai visą, nes visgi šitų visų dialogų bereikalingai versti kiekvieno, kaip ten šukalioja koks nors tis narys.
tikrai būtų nesąmoninga. Ir atsikratėme tų gangsterių tikrai gan greitai, tik mūsų užduotis buvo jų atsikratyti ir man kažkaip labai greitai pavyko jų nesukratyti. Tad tą progą važiuokime į Salierio barą, kur ir nori šitie gangsteriai, sėdintys mano automobilyje, mojuojantys ginklais, grasinantys, kad mane nušaus, jeigu neatsikratyčiau tų gangsterių, bet jų atsikračiau. Veškime juos į barą. Taip, ir štai mano žemėlapis šito viso, tai jis miesto, kuris vadinasi Lost Heaven. Nepriežastis, šiaip šito viso žaidimo mafijos pirmosios dalies pilnas pavadinimas yra Mafia The City of Lost Heaven. Tačiau, aišku, dauguma žmonių tiesiog jį kreipiasi į, na, remiasi kaip į tiesiog mafiją, vadina tiesiog mafiją. Tad priežastys, kada filmuoju šitą žaidimą ir vėl, nes esu nufilmavęs jo visgi walkthrough'ą anglišką YouTube'e, yra tos, kad Damage Planas yra padaręs Mafijos antros visą perėjimą lietuvišką ir nusprendžiau, kad visgi didžioji dauguma lietuvių tikrai nori pamatyti ir kas atsitiko ir pirmojo Mafijos dalyje, tad nusprendžiau, kad daugi ne po velnių. Argi koks nors ten lietuvis bus nufilmavęs pirmąją mafiją, galvoju. Netgi nežiūrėjau YouTube'e, bet manau, kad tikrai niekas nėra nufilmavęs lietuviškai pilnai pirmosios mafiją dalies. Ir tuo pačiu ir įgarsiu. Tai dar viena priežastis. Ir trečioji priežastis yra ta, kad 12 metų žaidžiant šitą žaidimą jis virs dar man neatsibosta. Nesvarbu, kad ir koks jisai būtų vietomis sunkus ir man peršauta padanga, štai kodėl aš šitaip slidinėju ir niekam nepavažiuoju. Duotas mums chronometras dešinėje pusėje viršuje nuvažiuoti, bet laiko mums yra tiek daug, kad čia net ir girtas būdamas aš vis tiek atvažiuočiau kur reikia. Taigi čia jau man vienas iš gangsterių sako, ar tu tik kartais nepasiklydai, ar kažką panašaus. Taigi vežame greičiau, kol jie mūsų dar nenušovė, po velnių tik neapsivers. Viso, mission fail, nu po velnių. Na, šaudykit, bičai. Antras dublis, blemba, ir vėl bėgu nuo šitų močkrišių. Greičiau, važiuok, arba mes tave pribaigsim. Sako man Semas. Nagi, tai kad žiūrėkit kokią aš situaciją, niekaip aš iš čia neišvažiuosiu. Varyk. Aš trūkau, Jėzus Marija. Aš te sušaudysiu į gabalus. Aš te nudėsiu. Mes važiuojam plėčiau negu trolivali. Trolivali. Negu troleibusis, taip, tikrai. Pritariu tau, Semai, pritariu. Ką? Viečiau! Aš tik žmogus, Tomi šaukė. Tai kad čia jų pusė išmirė. Tas vairuotojas, atsikratykit to vairuotojo, niekas vis daugiau nešaudo, tai nušaukit į po velnių. Aš nežinau, bet kažkas stumia šitą automobilį. Tikrai, iš tikrųjų netgi taip ir jaučiasi, kad jis stumia kažkas, nes važiuojam ir jisai niekam neatsiknisi nuo mūsų uodegos. Antrą kartą filmuoju ir dar čia, kur mi nervina. Gerai, užbaikit jūs du gangsteriai su šitais, su šiuo vairuotojui, nes jis jau mane pradeda ir baigia užkinės tuo pačiu metu. Mes važiuojam lėčiau negu trolių valė, taip ir yra. Nes aš nevažiuoju. Ar tu negali važiuoti greičiau? Ne. Ir vėl stuma. O, pagaliau nušovė, viskas. Dabar tai 100% pabėgau nuo jų. Puiku, mums pavyko. Puikus darbas, broli. Dabar nuveš mus į Salieri barą. Parodysiu tau kelią. Gerai, važiuojam. Get the gangsters to the Salieri bar. Pirmoji mūsų, antroji užduotis šiame žaidime. Tad vežame juos. Kelias bus tikrai ganingas, nes kai matote, Lost Heaven miestas yra tikrai neišmažiausiai. Tai bus vienintelis miestas, bet jisai turi labai daug šitų kvartalų, priemiesčių, ar kaip čia mini miestų pasakyt. Ir ką galiu pasakyti, kad šitas žaidimas 12 metai eina, kaip aš jį žaidžiu. Ir galiu pasakyti, jis man dar nei biškio, nepaseno, grafika super. 2 metų žaidimas, nu pasižiūrėkit, kas galėtų pamanyti, kad čia 2 metų žaidimas. Sakyčiau, čia 2 ketvirtų metų žaidimas, nes
Visgi, kokiais didelės atstumais čia galima viską matyti, kokie modeliai, kokios tekstūros, kiek tų tekstūrų yra. Išspaudus šito žaidimą, jisai sveria daugiau negu 3 gigus. 2 metų žaidimas, nu tai pasakyčiau, tiesiog super. Ir netgi tekstūros, kiekviena tekstūra yra BMP formato, tai yra visgi aukštos kokybės formatas. Šitas žaidimas apskritai nepaprastai kieto variklio yra pastatytas. LS3D vadinasi jisai. Ir kompozitorius, neatsimenu jo vardo dabar, bet lygtais Michaelas kažkoks ten apskritai visą šitą žaidimą kūrė čekų kompanija. Čekų kompanija. Ir tikrai negaliu patikėti, nes iki šiol dar vis dar negaliu patikėti, nes kaipgi taip galima, kažkokia maža, nežinoma, čekų kompanija sukūrė tokį šedevrą. Nu tai, kame magija, neįsivaizduoju. Bet šiam laikui tai tiesiog mums reikia vežti šituos du gangsterius į kur jie nori, kad jie būtų. Tai yra Salieri baras, greičiausiai jų boso barą. Ir jo polis man čia skundžiasi, sako, ar tu greičiausiai nepasiklydai? Kažką panašaus. Esu žiauriai, džiaugiuosi nepaprastai, kad ir vėl galiu filmuoti pirmąją mafiją. Tad žiūrėkite filmuką, kuris bus dabar. Pagaliau grįžo. Palauk, draugė. Semas tau kai ką atneš iš ponio Salieri. Dėkui už pagalbą. Nu gerai. Tai bent vos pabėgo nuo tų gangsterių. Ir dar šitie du čia tą šlupčioje. Sveikas, Zdorova. Privet. Kiek nervų man sukėlė. Reikia apsiraminti. Išsitrauksiu cigaretę, dūmą. Rūkysiu, atsipūsiu. Tikiuosi viskas praeis. Tikiuosi jie mūsų nepersikios daugiau. Kodėl jie mane taip žiūri? Velnis, kodėl veidas toks? Darosi nejauku. Kažkokie įtartini. Abu atsisuko. Keista. Na? Kas po šimts? Sveiki, berniukai. Žinai, ką turi padaryti, bosė. Jis mane nušaus. Greičiau reikia užsivesti automobilį, nes kitai man galas. Kurateliai, Jesus Marija. Ponas Salieris norėtų atsidėkoti, taip pat kaip ir aš ir Polis. Išdūrė. Tai kompensacija už žalą padaryta tavo automobilį ir servisui turėtų būti pakankamai. Taip, žinoma, ačiū. Perduokit mano linkėjimus ponas Salieriui. Ponas Salieris nori, kad žinotum, kad jis labai dėkingas tau. Ir taip pat, kada ko nors reikės, gali visada ateiti pagalbos. Nes ponas Salieris niekada nepamiršta apie draugus, kurie jam padėjo. Jei tu sudomintas, galbūt mes tau rastumam čia darbą. Ir jis dosnį mokėtų. Visada turim pozicijų tokiems geriams vyrukams kaip tu. Gerai. Aš pagalvosiu. Ačiū, tikrai ačiū. Aš geriau važiuosiu sutaisyti automobilį ir kitą. Gerai, supranta. Tik pagalvok apie tai. Ir tikiuosi, jog supranti, kad šis reikalas tik tarp mūsų dviejų. Pasirūpink, vaikė. Taip, greičiau važiuoju šį. Eik tu vilniom. Ak, tie taksistai. Kai atvėriau voką, vos negavau širdies smūgio. Buvo daugiau negu kad kainavo susitaisyti, bet nei minutė nepagavau apie pasiūlymą. Nenoriu prisidėti prie kažkokių nusikaltėlių, net jei ir turėtų pinigų pasaulyje nupirkti. Geriau būti vargšam ir gyvam, negu turtingam ir mirusiam. Susitvarkysiu taksi ir pamiršiu apie viską kuo greičiau. Mano motina vis atsakydavo, niekada negaliu nuspėti, ką to Dievas turi paruošęs. Tikiuosi patiko ir pasimatysime kitoje serijoje.